Įsivaizduokite mokyklos aktų salę. Stovite priešais sceną. Kairėje dideli langai, o dešinėje jūsų 12 metrų ilgio siena. Į aukštį turbūt dar 4. Ant šios sienos ryškėjo vaizdas. Žemė tai siaura rusva linija apačioje, o ryškiai žydras dangus užima visą likusį plotą. Iš dešinės į kairę veržliai bėga apie 20 šviesiai apsirengusių figūrų. Tai jauni vyrai ir moteris. Jų grakštūs siluetai tiesiasi nuo žemės iki pat lubų. Žingsniai platus, bėgant vėjuje plaikstosi jų prasakstyti marškiniai bei laisvos suknelės. Veidai žvelgia į viršų, į aukštai iškeltas rankas, kuriuose jie laiko lėktuvėlius. Labas, Justina, čia Aušra. Tai va ta pirmoji freska ir buvo jaunystė. Naujos Vilniaus mokyklai, Švaitvarai. Labą dieną. Aš tokį klausimą įdomu. Я не знаю, что мне делать. Gal būtų galima pažiūrėti aktų salę šitos mokyklos? A ką jūs norite? Aš noriu tiesiog pažiūrėti, mano viena pažįstama, tenai buvo sukūrus tokią freską. Aš pati studijuoju Dailės akademijoje, man tiesiog įdomu pamatyti. Ginčytis. Nu tai ten iš vis, aš tiesiog turbūt 120 kvadratų visą salę šonas tenai. Irgi aukštis tenai. Tenai daug figūrų. Bet norėjau tokio veržumo. Tai va, pirmas mano darbas baigėsi institutą. Galvojau, tenai orkestro kambarys, kur būgnai, kur viskas ant guminio čiužinio. Mokykla tai veikia. Bet salė užsirakino, bet ateidavo ten šokėjos, šokių būrelis. Tai sakau, man trūkdat vis tiek aš pastoliu. Aš iš tokių, kurie ne su muzika dirbu, man turi būti tyla, kiti klausosi savo vidinės muzikos. O tai pamokas tylu, tik per perškas ties skambučiam, ten netrukdo. Ačiū. Buvo gal kažkoks 5 metus parašys, va, tai kažkas pastebėjo. O jūs neatsimenat tos freskos? Neatsimenu aš, nesidėčiau. Nes nedirbote, ne? O, kaip įdomu, aš truputį žvilgtelsiu, ką aš parašytą vieną. Nebeliko, uždažė baltai tenai. Uždažė ir viskas viršų tik rankos matos ir tai tvarai. Ačiū labai, kad leidot. Kažkaip man neskubdėjo širdies, man pranešė ir tiek. Tiesiog aš pati net nemačiau, kaip atrodo. Labadiena, sidabrinė linija, klausau jūsų. Labadiena, aš ką tik šnekėjau su Justina, man nutrūko, gal galėtumėt mūsų jungti dar kartą? Taip, galim. Gerai, dėkui, kad perskambinote, tada laukiu skambučio jungsime. Ačiū labai, iki. Ačiū jums, iki.